Tai keturis daugiausiai kėdės ir stalas. Dam pasipigin. Žiūriu, patašius priešaisai. Kiek mes galėsime laikytis? Ką dabar reikia daryti? Kažkam tai reikia stovėti, atstovėti. Laisvė. Už dyką niekas neduoda. Su kuo mes turime susitarti? Ar vieni su kitais, ar patys su savimi? Miesto aktualijos 7 Kauno dienose. Sekmadienį per LRT Plus 10 val. Ryte.